Parių. O. Utenos rajonas. Valio. Galėkit gerskit. Valio. Esu žegnokit ir tarpinės. Iškas puola. Paaiškit, nu va. Va, pasiimam šiaudo. Ir varbs nukirpti iš karto, kad nesvelta kuoti. O čia va, kirpt virš nariuką, tam, kad nusimautų žievę. Va, numaunu padėt, kitu vėl kerp virš nariuką ir dedam į krūvą. Paskui rūšiuoti. Aš jau galiu šokinėti, man nieko neskauda. Vaikučiai, mano rankose yra va štai toks iš šiaudų padarytas daiktas. A kaip jis vadinasi, jūs gar kartai žinote? Šiaudų sodas. Ir va štai šešitie visi, kurie prikabinti, va čia daug, daug pakabinti. Jie vadinasi sodai. Padaryti iš šiaudų. Va tokių. Šiaudą reikia sukarpyti, o paskui su adatėle ir siūlu suverti. Naujo sodo kūryba, tai prasideda šitaip, kada atsigulu vakare lovoj. Aš kad ir užsimerkiu, bet jau vaizdą tokį, kaip karkasą kažkokį, tai bendrą tokį vaizdą aš jau susidarau, žinokit. Ir vat ant rytojaus jau pradedu daryt, o jau sodą, žinokit, kaip pradedi daryt, tai paskum jau savaime kažkaip tai. Bet vat to pagrindo kažkokio vis atrodo reikia, kad tas pagrindas būtų, kad matytai įsivaizduotai, ką tu ten nori padaryti su juo. Ir paskum, kada jau padarai tą patį pagrindą, tada jau žiūri, ko čia dar reikėtų, kas čia dar tiktų tam sodui. Kokia detalė vienu žodžiu. Nu ir tada tas detalės darai ir viskas. Nu aš visus tokius, kaip sakyt, juodą darbą atlieku. Nuo nupjovimo rugio iki sutrumpinimo, išvalymas visas, nupjovimas, iki sutrumpinimo tarp pobamblių ir išrūšiavimo pagal frakcijas, pagal storumą. Nu, paskum dar, jau kada jinai sugalvoja kadaris, tada pagal ilgį sukarpau dar ir tuos šiaudelius reiškia. Kokio ilgio reikia, kadangi įvairių ilgių reikia. Kartais žiūrint, kokia figūra daroma. Kartais vienoj figūroje gali būti ir trijų ilgių, ir keturių ilgių šiaudai. Ir vieno ilgio gali būti visi vienodai. Šiaudas, jis niekada nekvepia žiema. Jis vis laik kvepia vasarą, rudeniu, šilumą. Duona kvepia. Aš pasakau, va šitaip daro, jis sutinka, bet padaro, kaip jis sako. O, kadangi galutinis darbas jo. Nu, šitas pasaulis, man sakytau, saulė. Saulė, kuri visų laik sukas, visų laik mus apšviečia ir dar paukštukus šildo ir palaiko paukščio giesmį, ko gero ištraukia tokia šiluma. Čia. Nu, ką jūs jaučiate? Matot. O šitan sodant, tai man jau žmogaus pasaulis, man pasaulio medžio, galima sakyti, tokis modelis. Ir pažemė yra, ir kosmosas, ir žmogus su savo darbais, su savo visu pasauliu, visu gyvenimu. Kaip atsirado šeimon šitsi darbai visi.
tėvelis su mamyti pradėjo kur kas geriau vienas kitų suprasti. Abudu pasidarė ramesni, abudu pasidarė laimingesni. Dar nepabaigti yra dar negražu. Negražu. Bet kai yra jau labai gražiai pabaigti, tai yra jie labai gražus. Galima sakyti, pasaulinis grožis. Pavadės, vaikeli, tu man pavadės. Taip sodas yra užpildytas viskuo, kas yra pasaulyje. Pasaulyje upės teka, taip paukščiai skraido danguje, žvaigždė šviečia, yra dangus, yra žemė, yra požemis, yra keturios pasaulio šalys. Kitaip sakant, sode atrandame universumą, visatą, viską, viską atrandame. Tas ir norime pasakyti, bet tai yra nepaprastas kažkoks pasklydęs pasaulis, o Dievo valdomas, taigi tai yra dieviškas sodas. Aglala subanila, kaip tu siūbavai, kaip tu liūliavai, šilį gražiai žaliavai, šilį gražiai žaliavai, augti skubinai, šakas tankinai, viršūnė lydabinai, viršūnė lydabinai. Tai užaugo rugučiai Dzūkijoje, nelabai geri, bet pagalvojau, kad visai būtų gražu kažką ir iš šiaudo padaryti, nes specialybė tai mano agronomija, tai rinkau augalus visokius, kurie man gražus, kuriuos pažinau, kurie gerai džiūsta. Rinkau varpas verbomų, šiaudas taigi likdavo. Tai reikia visą šiukšlės dzūkai sunaudoti, kad nieko neišmesti. Tai ir šiaudelius pabandžiau, ne tik sodus rišti, o iš platesnių ir paveikslėlių padaryti. Bet sodas tai su savo energija, su savo saulės šviesa labai užburia. Kada jisai sukas nuo mažiausios oro srovės, kada ramina, kai man arba svečiam liūdna, kada vis tiek ta nuotaika keičiasi, tik jį pažiūrėjus. Kai buvo maža, mano mamytė, nauja metiniai tada, nekalėdiniai eglutė, visą laiką pindavo penkiakampę žvaigždę. Ir neždavom į mokyklą ant eglutės penkiakampę žvaigždę. Kitą žvaigždę mačiau, kaip mama pina. Ir nuo to žvaigždės viskas ir prasidėjo. Tai kiek metų jau pina? Nuo 90-tų tai jau ištisai. 20 metų. 90-ais metais kaiminystėj pas mus tekėjo mergaitė už vyro, jinai buvo našlaitė. Mamos neturėjo, jos dvi sesytės liko.
Ir jos vestuvės buvo, nu ir Kupiškio krašte labai tradicija tie sodai pakabinti. Kai grįžta nuotaka iš šliūbo ir stalas užsėstas būna, sutinka jau. Ir būtinai turi virš stalo kabėti sodas ir jau paskui išpirkimas būna to soda. Tai mes su vaikais, mano paaugliukai vaikai buvo, ir per naktį paėmėm ir nupinėm va šitokį sodą. Va tiksliai šitokį. Nu ir paskui pakabinomės tose vestuvėse ir toks kaimo, iš mūsų kaimo žmogus sako, mano koks gražus, sako. Čia va mano yra jie nupiešti ir kiek šiaudelių kiekvienam reikia vis parodyta, parašyta. Jeigu man va reiktų atkartau dabar kiekvieną, tai aš man jau kopiją padaryti, tai aš žinau, susirašęs kiekvieną sodą, kiek kokio ilgumo šiaudelių reikia susikarpyti. Atvažiuoja žmonės, įsirenka, kokią formą nori, aš jiem tada nupinu. Va čia šitų sodų nuotraukas, kurios dabar Adomo Petrausko muziejų Oginėse. Va čia patinė dalis, tai yra tradicinis vestuvinis sodus, jau kupiškietiškos. Va čia apatinė dalelė jau. O ten dar sujungta su didesnio pusė, ilgesniai šiaudeliais padarytas toks pusiau sodas, nu, abudu, kai sujungi, toks gaunasi dviejų aukštų. Dvi aukštis. Čia mano yra kalėdinių snaigių kolekcija. Tik nupjauta šiaudelį, nuo narelio iki narelio susikarpyti reikia, apvalkalėlį nuimti ir su adata jį perėžti tą šiaudelį ir išlyginti lygintuvu iš blogosios pusės. Ir pasidaro lygus gražus šiaudas, va toks va lygus. Ir tada suriši pagrindą, va čia pavyzdžiui snaigė, tai jau va yra čia šitokia. Iš keturių šiaudelių suriši pagrindą, paskui dar keturis skersai dėdi. Ir tada iš to išlyginto šiaudelio karpai visokias figūrėlės, kokia tik patinka. Čia pas man yra 100 ir ne vienos vienodos, visos skirtingos. Kai išėjau pensiją ir pradėjau, neturėjau ko veikti tiesiog ir vat pratemt laiką ir pradėjau daryti. Aš visą gyvenimą kažkaip galvoju apie sodą, nes vaikystėje, nu, pas giminaitę tiesiog mačiau stancijoje labai gražų sodą, bet žinot, kaip prieš 50 metų matęs, tai viskas išgaravė. Ir reikia marškinukai nurengti jo, alkunytės iškarpyti. Ir iš to ilgo šiaudo lieka, vat, lieka daleiskim čia viršūnė. Nu ir dar pora, vat, daugiausia, ketvirtą tokių šiaudelių, tai daugiausia. Bet kitas iki pora, o kitas iki nei vieno nelieka. Čia tulpytės. Sodo papuošimą. Lietuviai dangų dikai padina. Dangus. Dangus, nuo žodžio dengti, tai jis dengia nuo mūsų akių ten kažką aukščiau esančio, bet tarp žemės, to pagrindo, ant kurio mes tvirtai stojame, ir dangaus, yra oro erdvė. Tai čia
ta kūrėja labai gražiai oro erdvę pabrėžė, na, tuščia erdvė, paliko oro ir paliko du paukščius, kad jokių bejonių nekeltų, kad čia oro erdvė. Paukščiai po žemę neskraido, nežinom, ar jie skraido virš dangaus kliauto, bet jie skraido oro erdvėje, tarp žemės ir dangaus. Tai čia būtų šiuo atveju žemė mūsų, ant kurios mes stojom, ten būtų dangus. Na, o čia keturios pasaulio šalis. Va tie keturi stulpai, ant kurių laikosi tas dangus, jie čia pavaizduoti vienareikšmiškai, kaip kolonos laikančios dangaus kliautą virš mūsų. Dabar jau palikta žmogaus vaizduoti, prisipildyti šitą vietą žvaigždžių, va čia, ir ten įsivaizduoti, kas kaip įsivaizduoja Dievą. Kai kas neįsivaizduoja Dievo žmogiškam pavidale, tai te mato, kaip šviesa prasiskverbiančia pro šitas iš tikrųjų erdves. Tai dangus yra švytintis. Sodas to šviesos duoda labai daug. Kitaip sakant, žmogus čia turi tiesiog pasaulio miniatiūrą ir ko trūksta, galima dar papildyti. Žinia, kad kiti sodai turi dar papildinių ir žvaigždėsgi turi sodai, va štai jau čia žvaigždės ant gretimo sodo jau yra, jos dalyvauja. Kitur dar gali būti pakabintos tokio meandrai, girlandos tokios vandenį vaizduoja. Va čia vat, jeigu būtų tokie nukarę girlandėlės, tai vaizduotų vandenį. Mes va, dirbam visada trys arba dar keturiese, Saulenos dukra dar dirba, padeda karpyti šiaudus, taip ir kuriam. Nu, kaip jūs sutarėte dėl formos? Diskusijų būdu ir atim. Ne. Ką čia pradėsi pyktis, paskui visai nepadarysim, tai nepadarysi gero darbo, kitą metą nekviesi į plenerą, o dalyvauti tai nori, mums vis tiek išvažiavimas iš namų. Reklama pažmonys, kaip sakom. O aišku, kaip šitoks, tai mes tada kaip skubėjom labai, tai vieną darėm vieną detalę, nes jos paskui sujungtos čia iš trijų tų dalių. Tai vieną darai, kitą, tai čia, kaip, ginčių nekyla jokių. Turim nusipiešę, tarkim, maketą, koks turėtų būti galutinis rezultatas. Ir darom tiesiog. Turim savo technologiją, kaip mums greičiau, lengviau ir kuriam. O Amerikoje tai daro lietuvių išeiviai. Šiaip jie puošia irgi eglutės kalėdom, bet tenais šiaudų pačių pasirinkti jie neturi kur. Tai ne pas mus, kad važiuoji keliu, pamatėjai javų lauką ir surizikuoji sustot pasirinkti. O pas juos tai taip jau nėra, tai jie daro iš kokteilinių šiaudelių plasmasinių. Bet jie vis tiek nori išlaikyti lietuvišką tokią tradiciją ir jie taip daro. Tai mes, kai buvom su parodava susiese Amerikoje pasaulio lietuvių centre, tai matėm. Mes kaip tik važiavom prieš kalėdas tam laikotarpiu, iki po naujų metų buvom. Tai buvo ten jau pasaulio lietuvių centre papuošta eglutė vien tik tokiais. Bet plastikiniais. Pavadino mes pabaigtuvių vainikas ir tada čia buvo toks labai gražus statinys ir kaip mes nuvažiavom į Ameriką su paroda ir parodėm visas darbų nuotraukas, tai jie į lankstinuko viršelį reklaminį įdėjo šitą nuotrauką. Va šito darbo. Dabar restauravom prieš porą metų ir pasirodo jau vėl reikia restauruoti, nes labai, sakė, mėgsta fotografuotis visi ir vaikai, ir jaunieji patys matėm nuotraukų ir internete įsideda šitoj kabinoj. Jau tą patį pirmąjį tai galvoju visa giminė. Kaip čia būtų galima nustebinti ir padaryti kažką tokiu. O per kitą plenerą padarėme mes kėtį. Kėtė, kad ir kėpė netavė, šiaudų kūrių surišė,
Berniukai labai lengvai daro sodus, mergaitėms truputėlį sunkiau. Todėl. Nu, erdvė įgimta vyriškai lyčiai. Suvokia gamtą. Suvokia erdvę pačią, žinot. O mergaitės daugiau plokštumą mato. Aišku, visokių mergaičių yra, bet vyrams tai čia jau būdinga. Kadangi toks atminimas jį laikydavo, jeigu jis nesulūždavo, laikydavo visą gyvenimą, o paskui jau, kai gyvenimas baigdavosi, net galėdavo ir į kapą įdėti. Kaip psichologas jūs, kaip žiūrite sodą? Aš galvoju, kad tai yra savotiškas meno terapijos būdas. Ir kartais galvoju, jeigu būtų tokia galimybė, tiesiog dirbti klinikinėje praktikoje, tai pasiūlyčiau meno terapijos užsiėmimus pacientams. Kaip piešimo terapija, taip ir manau, kad sodų darimo irgi taip pat gali būti puiki terapija. Žinoma, tiems, kurie iš tiesų mėgsta, turi kažkokį tai pomėgį menui. Man tai yra, kaip jau ir minėjau, atsipalaidavimo būdas ir streso nuėmimo būdas. Kadangi jau čia įsijungia kūryba ir aš tiesiog pamirštu tuos kasdieninius rūpesčius, kasdienines problemas ir tiesiog pajungiu save visą save kūrybai ir tai yra, kaip jau ir minėjau, saviraiška. Nu, tai vardan Dievo Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Šiaudas yra per visas mūsų senovinės apeigas, per mirimą, per gimimą eina šiaudas, per ten nuotako šokdinimą po pirmos nakties, per galų vėlę kūčių vakarienę. Vis tas šiaudas primena mums, na, jisai tarsi mūsų kūnas. Jeigu sulygint rūgį su žmogu, tai kaip mūsų kūnas nešioja tą nemirtingą sielą, taip ir tas šiaudas išnešioja va grūdą, užaugina varpą, išnešioja grūdą, kuris paskui pratėsia to rūgio gyvenimą jau kitam gimime, kitais metais. Ir užtat jį labai gerbė ir jo netrupino į gabaliukus kaip dabar. Pradėjau po viškutį auginti. Pernai tai vėlai nuėmė, o šiemet, sakau, per anksti gal nuėmė, jau pasirodo labai gerai. Na, apie sodus taip jau įprasta kalbėti, kad jie gimė Šumero Akado karalystėje. Tai yra būtent indoeuropiečių, sakykim, irgi tos pasaulėžiūros ištakų metu. Iš tikrųjų, sodas buvo siejamas pirmiausia su valdovu ir pirmieji sodai atsirado, aišku, valdovo teritorijoje, valdovo rūmose, bet jie tuo pačiu simbolizavo, kad valdovas yra dievas ir yra dieviškos kilmės, nes sodas visų pirma buvo įsivaizduojamas, kad yra danguje ir kad dievas gyveno sode, tai yra sutvarkytoje gamtoje, nes ta gamta, kur yra ant žemės, aišku, yra stichiška, kaip sakoma, laukinė, natūrali. Šitas menas neturi numirti. Ir reikia jį užtat puoselėti, rodyti žmonėms. Pas mus tik tai Lietuvoje labai mažai tikrai pinančių iš šiaudo, ką nors darančių. Tikrai mažai yra Lietuvoje. O jeigu jo nepopuliarins šito meno, tai jis ir visiškai užsimirš. Tai čia mūsų yra tautinis paveldas tikrai. Aš labai pailsiu.
pati gamindama tą kūrinį. Aš galiu būti nevalgius, galiu būti užmiršti visus rūpesčius, viską. Bet jeigu aš atsiduodu kūrybai, aš tiesiog pasikraunu pati energijos. Ir nu ką žinau, man tai teikia malonumą. Bet kai pasižiūri po to į tavo darbą kiti ir pagiria, tai dar didesnis malonumas. Tarsi savo energetiką perduodu į tą kūrinį. Ir jeigu aš dovanoju tą kūrinį, tai gauna kartu mano gerą energiją. Tėvelis atvežė iš turgaus virvę kažkokią tai šilkinę. Aš tai išardžiau ir sakau, aš dabar megsiu savo suknelę. Ir ką, aš numezgiau suknelę iš tos virvės. Tai man buvo labai pačiai smagu. Nu, žinot, tikrai aš noriu savo kažką padaryti. Žiūriu, kad visi panašūs tie sodai kabo parodose. Galvoju, ne, kodėl aš negaliu paimti šiaudą ilgą, kažkurį pritaikyti. Nu, ir kažką sugalvoti kitaip negu visų. Aš pagalvoju, sakau, kas gamtoj, tai ir mene. Gamta tai priklauso menoj. Nu, tai aš ir panaudoju. Neseni per lauką, pievą ir vis stebi, ką gali rasti, pritaikyti, ką nors padaryti iš gamtos. Žinot ką, aš visada, ką bedaryčiau, aš pirmą persižegnoju ir tada pradedu darbą dirbti. Ši deganti žvakė tegul tau primena Kristų mūsų šviesą. Teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Na, visi pasveikinam. Gera krikščionė. Aš tu linkiu, kad tu būtum labai darbštė, kad labai protinga, išmintinga. Tau, Veronika, kaip aukštukas. Matai, Veronika? Ir aš, kad neišskristum iš Lietuvos. Sena senutė yra pasakojus, kad
ateidami aplankyti jau naujagimio, atnešdavo nors iš kelių šiaudų, sunertą kokį tai sodelytį, ar rombelį, ar paukštelį, kas ką sugebėjo. O šiaip dar teko girdėti, kad pirmiausia dar vaikui negimus, kur turėdavo, būdavo lubose kablys, ten gimus jau kabindavo lopšį. O iki gimimo motina ant šniurelio prisirišus ant ko ploniausio, galbūt net ant kokio tai ašutų pasirišus, varstydavo jau būsimam kūdikiui sodelį. Su mintim, tai pati mama jau jį vaikelį augindavo iščiose, o ten jau varstydavo su mintim, kad su gražiausia mintim, kad jam bus lengvas gražus gyvenimas. Čia kutai, kutosai vadinami. Nu, vieni sako, kad tai turtingumo simbolis, kiti sako, kad kuo daugiau šluotų, tuo švaresnis bus, nu kaip švaresnis nuo negandų gyvenimas. Viskas, ką aš pasakau, viską iš senų žmonių, iš jų minčių. Kai kur teko girdėti iš senų žmonių, kai kur vadindavo žarundeliais, darželiais vadindavo, šiaudinėliais, svirinėliais, seklyčiom, rojum vadindavo. Teko girdėti irgi iš senų žmonių, kad sako, ruošiantis kokiem atsakingiem reikalam ar kam nors, labai labai daug sykių reikia praeiti pro sodą. Daug sykių. Eiti vaikščius žodžiu ir gražiai dėlioti mintis, gražiai galvoti ir viskas turėtų pasisekti. Saugok sodą taip kaip gyvenimą. Ir gyvenimą saugok, nes kiekvienas užvert šiauds, tai ir tarsi suvarstė ta diena. Jeigu jis gražiai laikos, nepalūžės tas sodas, tas šiaudas, tai ir gražiai gyveni, viskas tvarkoj. Vieną linelių sužauginau, vieną linelėlių sužauginau. Liūlia, sunelį mano liūlia, liūlia, ar tojėlį mano liūlia. Teko girdėti ir tokį dalyką, kad sako, kaip susivarstysi, kaip turėsi, taip ir gyvensi. Nors vienam regione pasakojo, kad piršliai turi suvarstyti, atsiai turi taip supiršti tą gyvenimą, tą sudėlioti, suvarstyti tuos sodus. Kitur sako, kad vyriausias pamergė turi suvarstyti, o teko girdėti, kad patys jaunieji, taip kaip motina laukdamasi kūdikio, kad pati turi susivarstyti sodą, kad jam būtų lengvas gyvenimas, taip ir būsimieji šeimą kūrentis. Kad jūsų gyvenimas būtų toks pilnas ir toks visko harmoningas ir apstus. Ačiū Dievui. Kad būtumėt turtingi viskuo. Dėkojame. Tai yra vestuvinis sodas, nupintas per mergritį. Sodai dovanojami būtent tam, kad ateitų laimė, kad vestuvės būtų laimingos, kad naujieji metai ir kalėdų laikotarpis atneštų visiems tolimesniems metams sėkmę ir laimę. Kad per Velykas kabinamas sodas taip pat tam, kad būtų laimė namuose. Vadinasi, tai yra sakralinės geometrijos objektas, panašiai kaip kitose tradicijose tokie objektai vadinami talismanais. Jie saugo nuo piktų jėgų, tai yra tiesiog tam tikri šventi objektai. Kitur net tokie objektai gali būti pavadinti kaip baltosios magijos objektais. Kai kuriuose tradicijose tiesiog taip galima tokį dalyką įvardinti. Vadinasi, nusiteikimas tokiam dalykui turi būti ypatingas. Ir tas žmogus, kuris tokį dalyką dirbina, jis pats pakilėjimas tokio darbo yra, nes tokiu būdu jis tarnauja ir bendruomeniai, ir visuomeniai, ir visai žmonijai, nes jis yra kaip dievo dalis, kaip dievo tarpininkas, kuris kuria šventus objektus, kurie neša laimę žmonėms ir namams. Ir rūtolį užmiršai, to ir labai pramygai, ir rūtolį užmiršai.
saulalą! Nežmoniškai! Sodas mūsų nežmoniškai brungus. Už šitokį sodų? Ir tiek prošo. Pūras su kielku ir kvarta rielkos visą kainą. Visą kainą. Žinom, žinom, svateliai, žinom, žinom, svateliai, kad daug turėm. Tai visas. Pinigėlių, kad daug turėm. Pinigėlių, prošo, svotai už stolo, prošo, svotai už stolo, jūsų marite, jūsų šolo, jūsų marite. Jo, čia toksai velykinis sumaščiau, kad čia turi būti kiaušinukai, gal čia ir per daug tos mano fantazijos įdėta, bet aš taip jau sumaščiau, kad čia tarytum krepšelis, kuris pridėtas margučių ir kad paukštelis nešava visą gyvybę. Kaip sako, kalėdos Jėzukas užgimės, Jėzuliukas, va. Ir angeliukai supa lopšelį. Dabar yra ir kita mintis, buvo krikštynos. Ir krikštynom, ir taip pat patiko, tai irgi vaikutis gygimė, nu. Irgi angeliukai jį gali supti, jis pats kaip angeliukas dar. Nu va, čia reiškia, kaip ir apsauga ta paukštė skrenda. Laimės paukštė galima pavadinti. Čia ta saulytė, arba jeigu kaip tas Jėzuliukas, nu tai čia ta didžioji žvaigždė. Nu, čia kaip sako, kaip suprasi, kaip įvardinsi, taip gali galvoti. O šiaip tai sodas, kai tau bet kokią progą gali dovanoti, svarbu, kad tu ten pasakysi tą, kas jame ten gali būti bet kas, nu. Ir laimė, ir sveikata, ir grožis, ir viskas, kad ką gali pasakysi. Ir su gimtadieniu, ir su vardadieniu, ir šiaip bet kokią progą skaitau. Nu va, tasgi velykinis, ne? O ko nenueiti pas draugus su tokiu sodu, ne? Labai. Labai puiku, ne? Aš pamatysiu, arba, labai apsidžiaugčiau. Arba ten yra kalėdinė žvaigždė, ten matė tas paveikslėlis. Tai va, nusineštą kalėdinę žvaigždę naujų metų progą, ne, nu kalėdom daleiskim. Kodėl aš pinu? Sunku pasakyti, kodėl aš pinu. Kai pirmą kartą pamačiau sodus, man kažkaip, žinokit, kažkas taip viduje suvirpėjo, kad aš taip net saldu pasidarė, kaip man buvo gražu tie sodai. Ir atsirado tas begalinis noras išmokti juos pinti, rišti. Nes man tas sodas yra kaip stebuklas kažkoks tai. Tai va, iš tokio paprasto reikėtuko ir pradėjau tada kurti tą pasaulio sodą. Taip jis ir atsirado mano gyvenime ir jau yra labai daug metų. Ir kitus mokinu dabar. Pažinti, pamilti, išmokti. Nes man sodai jie yra gyvi. Kažkaip aš galvoju, kodėl tie lietuviai pradėjo sodus pinti. Dažnai žmonės paklausė, tai kiek metų sodai yra, kada jie jos pradėjo. Sunku pasakyti iš tikrųjų, kada jie atsirado Lietuvoje tie sodai. Nu, ta medžiaga, jinai tokia trapi ir neišlieka. Bet mūsų tas žmogus vis tiek, vat, iš to šiaudo pradėjo kurti.
Gal pradėjo pirmą kažkokius žaisliukus, gal paskui tą kosmosą, galvodamas, kaip tas pasaulis atrodo. Aš tai galvoju, kad čia visa ta pasaulio medį, kosmosą, visatą jie ir pinė tame sode. At viršui viršutinė piramidė tai yra dangus, čia yra tas požemis, o jau per vidurį mes visi gyvename. Tai visas pasaulis ir jisai visą laiką juda, jisai kaip ir pasaulyje, žemė viskas keičiasi. Niekas nestovi savo vietoj, tai ir tas sodas jis visą laiką juda. Jis nesustoja. Tai man jis yra kaip kažkoks, bet toks gyvas labai dalykas man tas sodas. Jis nėra šiaip kažkokia pošmena, kažkokia dekoro detalė, kažkas šiaip savo. Man tai yra ypatingas dalykas. Tos sodus rizždavo ne šiaip paprastos kažkokios moteriškės, o nusamdydavo prieš vestuves Biržų krašte vieną arba dvi ryšėjas, kurios rizždavo sodą. Žodžiu, jaunieji susėda vienas vienoj pusėj, kitas kitoj pusėj tos ryšėjos, ima šiaudą ir paduoda, kiekvienas tai ryšėjai to šiaudą. Ir koks tas šiaudas, kokį jie paduoda? Ar jisai yra stiprus, ar jisai yra suskilęs, ar nesuskilęs. Ir tada ta ryšėja pindama ryždama sodą, žiūrėdama, kaip jis ryšosi, galėdavo pasakyti, koks laukia jų gyvenimas. Tai, pavyzdžiui, ne tik Biržų krašte ir Panevėžio krašte, darydavo tos vestuvinius sodus, kad jie būtų labai gražūs, labai turtingi, labai visko daug pilni, tikėdami, kad tas žmonių gyvenimas, tų jaunųjų, kurie tuokiasi, kad jisai bus labai gražus, turtingas, skausus, kad jie nesipyks, kad gyvens darnoje, kad turės daug vaikučių. Kas buvo svarbiausia? Kad žmogus susikurtų savo pasaulį ir kad tas pasaulis būtų darnoje. Su viskuo, su savim pirmiausia ir su visais aplinkiniais. Darydavo sodus Baltarusiai ir Latvijai darydavo Švedijoje, bet Švedijoje tokios tik piramidės, be jokių papuošiamųjų elementų. Bet kai pamato atvažiuoja čia tvoj kokie italai ir kokie anglai, tai jie nušiuvo pamatę sodą, nes niekur pasaulyje jie to sodų nematė. Ir jiem tai yra stebuklas. Jie visi sako, čia kaip rojuje. Sako, mes tokių dalykų niekur nematėm. Ir aš vieną kartą dalyvavau tokioje vasario 16 šventėje Norviče. Ir Baltijos dienos buvo valstybių ir girdėmės rūto savo sodus. Tai visi anglai kaip apstuli bevaikščiojo, raktas klausinėjo. Nei vieno paukštelio negalėjau parodyti, kaip reikia jį padaryti, kadangi ištisai manęs ko nors klausė. Nes sakė, nu kas čia per toks dalykas, kad mes niekur pasaulį tokio nematėm. Tai va, turim pasaulį, Lietuvoj kuo didžiuotis, kokiu turi nėra. Tai va, tai sodais tikrai galim didžiuotis. Sakydavo, jeigu sodas stovi, jis turi visą laiką suktis. Reiškia, atėjo blogas žmogus su kažkokiom blogom mintim. Tai reikia nuo to žmogaus apsisaugoti. Sodas tau pasako, kad čia kažkas jau nebe taip į tuos namus įžengė. Nes tai yra namų apsaugas, taip man yra sakė, kad užtenka vieno sodo namuose ir jis apsaugos visą namą. Nebūtinai kiekvieną kambarį, kad būtų sodas, bet kadangi čia pas mus mano vyrui tie sodai yra labai gražu ir man labai gražu, tai mes tai visą muziejų savo sodais apkarstėme. Bet kad tai yra apsauga, tai aš manau, kad taip yra iš tikrųjų. Ir nebereikalo, tie yra vestuviniai sodai ir apdainuoti dainuose vidur sodo agradnykas, kas tas agradnykas yra. Tai gali būti ir sodininkas, tai yra apsauga, tai yra,
gali būti ir Dievas, kuris viso pasaulio centre ir ne kuris saugoja mus tam sode. Ir mūsų sodas ir nedykas. Ten ir upelis, ten ir šermušnio uogas kažkokias auga ir dar kas tai. Ir tu turi išsipirkti tą sodą. O žinau tokiu atveju, kai paėmė sulaužę sodą. Ir vat gilo tokios griūtės tuose namuose įvykę. Arba žmogui buvo dovanotas sodas, jisai mirė ir tas sodas sugriuvo. Manęs klausia, ką daryti su to sodu. Dabar sakau, jį reikia sudeginti. Ta soda dabar reikia sudeginti. Jį reikia sudeginti. Tai aš manau, iš šiaudo būtent dėl to ir daro, kad šiaudas kaip medžiaga yra, simbolizuoja anapusybę, simbolizuoja dvasinį pasaulį. Nes pirmiausia, šiaudas yra susijęs ir su mirtim, kaip sakiau, ir su amžinybė. Taigi amžinybės, mirties tema šiaudė jau yra įkūnyta ir tokiu būdu tai yra ne tik pati sodo geometrija jau yra sakralinė, bet ir šiaudo medžiaga jau yra labai šventa. Jis kupina dvasios yra, kaip sakoma, nes būtent rugys ir ruginis šiaudas yra gausiai apipintas apeigomis per rugiapjūtę. Netgi labiausiai iš visų javų apipinami apeigomis rugiai. Labai svarbu sodų ryšėjos dvasinė motyvacija ir toks vidinis nusiteikimas, su kuriuo jos riša sodas. Ir iš tikrųjų tas žmogus, kuris labai yra materialus, jam net neateis į galvą užsiimti sodų ryšimu, arba jis visai liks abejingas tam sodui. Tačiau kiekvienuose namuose kabodamas sodas daro savo. Ta protėvių žinia, per kurią mums perduoda sodas, laimina tuos namus, harmonizuoja mus pačius. Pirmą kartą į Lietuvos nacionalinį muziejų iš visos Lietuvos buvo suvežta daugiau kaip 100 sodų, kuriuos rišo per 50 geriausių šalies ryšėjų. Belita, tu jau suota, jau kabelita.